first of all, congratulations to our guys for winning the game. So we turned the ball over like 11 times in three quarters, which was too many. We started both halves with a lot of unforced turnovers. This didn't help us. We corrected it, though, as the game went on. I was happy that we could balance the minutes of the players. So, you know, we're happy about the win and go from there. Visų pirma, sveikinu vyrus su pergale. Pradėjome rungtynės su per daug padarytų klaidų, ypač pirmame kelinėje buvo dar ir neišprovokuotas. Po to tą dalyką sutvarkėme ir ištaisėme. Taip pat patiko, kad šiandien pavyko subalansuoti minučių skaičių visiems žaidėjams. Coach, could you tell us more about Volkov and Milaknis situation? How serious is that? Tom, I believe, will be fine. He twisted his ankle in Madrid. Nu ką, šiandien pralaimėjom Žalgiriui, Eurolygos komandai. Tokios dvi pusės mintis. Kaip ir neblogai tris kėlinius sužaidėm, bet pagrinde buvo blogai sužaistas antras kėlinys. Iš vis bendrai padarėm 16 klaidų, o per šitą antrą kėlinį net 8, po kurių Žalgiris ir pabėgo, nes labai gerai išnaudotas mūsų klaidas. Kaip ir sakiau, prieš varžybas labai svarbu buvo atlaikyti jų tą fiziškumą, labai kietai gynasi. Vienas prieš vieną, du prieš du, ir tam antram kelnį mes to netlaikėme, dėl to jie ir pabėgo, paskui jau prieš tokią komandą buvo sunku sugrįžti. Kas lėmė tokią gerą pradžią 12-2? Nu, nieko, atvažiavom, nusiteikę, tikrai išstudijavę juos ir gal jie kažkiek, nepasakyčiau, kad jie atsipalaidavę, bet galbūt jie mintyse yra antradienio varžybose, labai jiems svarbios Eurolygos varžybos, tai gal šiek tiek tas davė, bet